Lenkija vakar su kolega Tadu kalbėjome apie tai, bet panašu, kad šią temą mes dar ilgai kalbėsimės. Lenkijos politikoje krizė nemažėja, kaip tik daugelio teigimų gilėja. Šiek tiek trumpai turbūt galima priminti mūsų žiūrovams, jog po to, kai buvo atleistas Lenkijos vicepremjeras Jaroslavas Govinas, tai yra nedidelės koalicinės partnerės lyderis, jis pareiškė, kad valdančiosios daugumos Lenkijoje nėra. Vyriausybės tarsi stabilumui tai įtakos neturėjo, tačiau Lenkijos Seime valdančioji dauguma nebeturi užtektino balsų skaičiaus ir atrodė, kad tie grasinimai iš tiesų pilosi, nes vakar buvo svarbus procesas, vakar buvo svarbus balsavimas Lenkijos Seime dėl prieštaringai vertinamo žiniasklaidos priemonių savininkų įstatymo ir dar vakar pati matydama panoramą mačiau, nepriimta, neužteko balsų. Didelė drama kilo Seime Lenkijos. Ir štai apsikeitė tie procesai, vis dėlto apsivertė. Ir faktiškai galima sakyti, kad po manipuliacijų įstatymas buvo priimtas ir aišku tai, kad Jungtinės valstijos, valstybės departamentas ir valstybės sekretorius reagavo iš karto, žaibiškai, vos tik tai įstatymas buvo priimtas, rodo, kad padėtis iš tikrųjų labai yra sudėtinga, kad yra faktiškai tikrai grėsia na toksai kivirčios konfliktas su Jungtinėmis valstijomis ir nes valstybės sekretorius Antonis Blinkenas pareiškė, kad tokio įstatymo priėmimas faktiškai nesiderina su vertybėmis, kurios yra demokratinės valstybės pagrindas. Dar priminkite, kodėl Jungtinės Amerikos valstijos taip aktyviai reiškia. Priminsiu už tai, kad paprasčiausia priimtas įstatymas taikosi ir į televizijos kanalą, kurios savininkė yra Amerikos milžinė Discovery ir taip pat į labai didelę Lenkijos milijardinę investiciją. Nes Discovery investicija yra faktiškai didžiausia iš Amerikos investicijų Lenkijoje. Kita vertus, turint galvoje ir saugumo klausimus, kadangi Jungtinės valstijos yra iš tikrųjų labai svarbios Lenkijos partnerės saugumas srityje, valstybės sekretorius taip pat priminė, kad Amerikos investicijos stiprina ir ne tik gerovę, bet ir Lenkijos saugumą. Nu ir aišku, valstybės sekretorius ragina prezidento Dudą, kadangi nepasirašyti įstatymą, nes liko dar pora instancijų, per kurias įstatymas turi pereiti, tai yra senatas ir aišku, prezidentas. Kritiškai reaguoja ne tik Jungtinės Amerikos valstijos. Taip, ir Europos Sąjunga, taip, Jungtinės valstijos reagavo iš karto naktį, kai tik buvo priimtas įstatymas, nes tuo metu diena, o Europos Sąjunga palaukė ryto ir irgi paskelbė pareiškimą, irgi su nerimusi dėl priimto įstatymo ir dėl vertybių, kurias Lenkija pažeidžia. Tačiau, ko gero, daugiausia tokių abejonių ir daugiausia tokių kalbų, daug kalbų sulaukia, aišku, perspėjimas, kad gali netgi, turint galvoje, kad daug Jungtinės valstijos prakalba ne tik apie ekonomiką, ne tik apie investicijas, bet ir apie saugumo klausimus, galimas dalykas, kad gali būti pakoreguotos Lenkijos saugumo sutartys su Jungtinėmis valstijomis, kiek yra rimtos kalbos, kad Amerika gali išvesti, sakykime, dalį savo rotacinių pajėgų iš Lenkijos, sakė, į Rumuniją, kaip spėjama, kiek yra tos kalbos rimtos, dar nežinia, bet aišku, tai tikrai dar ne žemės drebėjimas. Kita vertus, tai yra perspėjimas, kad požiūris bus ir kad padariniai bus rimti ir dėl jų perspėjo, ne tik tai administracija, bet ir įstatymų leidėjai, anksčiau perspėjo, yra gautas kongreso narių laiškas. Na ir buvęs Lenkijos prezidentas Aleksandras Kvasnevskis pripažino, kad su Jungtinėmis valstijomis laukia labai, ko gero, dar ne vienas sudėtingas pokalbis. Nes priimtas ne tik tai šis įstatymas dėl faktiškai, kad licencijos neteks Discovery ir TVN, populiariausia Lenkijoje televizija, bet ir priimtas žydų turto grąžinimo, toks apsunkinimo apribojimo įstatymas, kuris tikrai už Atlanto sulauks taip pat didelės reakcijos, bet kol kas daugiau kalbama apie įstatymą susijusiu su televizija, nes, kaip sakoma, tai yra paviršyje, ko gero. Jolanta, aš dar noriu jūsų paklausti dėl visos situacijos pačioje Lenkijos viduje. Apskritai kalbama net ir apie pirmalaikius rinkimus ir į Lenkijos politiką grįžęs Donaldas Tuskas tarsi sako, kad šiai vyriausybei jau laiko klausimas. Laiko klausimas. Na, artimiausios, aišku, dienos gali parodyti. Faktiškai čia matome prieš porą dienų vykusius protestus. Vakar taip pat iš karto žmonės subėgo prie parlamento, kaip buvo priimtas įstatymas, tačiau, aišku, naktį jų nebuvo tiek daug, kiek dabar matome. Tačiau kokia yra padėtis Lenkijoje rodo net ir, sakykime, vakar vykusi ta balsavimo drama parlamente. Opozicija
opozicijai pavyko laimėti balsavimą tam, kad įstatymo svarstymas būtų atidėtas iki rugsėjo mėnesio. Bet nutarta balsavimą pakartoti. Nes taiga, du parlamento nariai, Seimo nariai iš judėjimo Kukis 15, tokio prieštaringai vertinamo, susisgrimba, kad jie kažką tai ten supainio ir balsavo ne taip. Ir staiga parlamento pirmininkė leidžia perbalsuoti, nors pagal reglamentą reikėtų daryti pertrauką ir po kiek laiko, ko gero palaukti rugsėjo mėnesio, ten po kažkiek tai laiko, leisti tik tai perbalsuoti dėl sprendimo atidėti įstatymo svarstymą. Ir galop įstatymas yra prastumiamas ir nepaisant to, kad, sakykime, ir Seimas šaukia ir gėda ir apie pirmalaikius rinkimus, kaip kas sakė, ir vis tiek įstatymas yra priimtas, toks, koks jis yra. Dėkoju Jums, Jolanto, už šį išsamų pasakojimą. Nebejoju, kad apie situaciją Lenkijoje mes dar tikrai kurį laiką ir gal net ilgą laiką kalbėsimės, nes politinė drama ir krizė šioje šalyje tęsiasi.